Labas rytas. Labas rytas visiems, kurie pradedate pasijungti. Vėl sutiksime savaitgalį kartu. Labas visiems. Mokytojai yra sakę, kad vienuoliui svarbu yra pasidalinti savo suvokimais, savo patirtim, kaip ir meditacijos. Todėl ir stengiuosi, kad būtų kas antrą savaitgalį pokalbiai ir meditacijos. Tai akimirką dar palaukiu, kad visi galėtų klausytis nuo pradžių. Smagu, kad jūsų tiek daug. Iš tikrųjų, šiandien yra tema tokia, kažkiek man sudėtinga. Sudėtinga yra dėl dviejų dalykų. Yra tom, ar yra tema pasirinkta, kaip sekasi eiti sąmonėjimo keliu, arba kokios yra tos patirtis asmeninės tame kelyje. Kad tik tiesiog žmogus galėtų suvokti, kas galbūt panašiai su jumis vyksta, nes vis tik, kai su manimi visą tai vyko, kildavo vis klausimų, ar taip turi būti, ar kada tai gali baigtis. Dabar, kai jau daug patirčių yra išgyventa, jom galiu pasidalinti, bet sudėtinga yra tom, kad jeigu nuširdžiai viską pasakoju, tada aš jūs galiu atbaidyti nuo tos siekimybės eiti tuo keliu. Bet kita vertus, tai yra be galo gražus gyvenimas, graži patirtis. Ir jeigu kažkas paklaustų, ar aš norėčiau gyventi kaip dauguma žmonių, arba bent jau taip, kaip aš gyvenau iki pažinimo mokytojų, tai tikrai sakyčiau, kad nenorėčiau, ne už ką nenorėčiau grįžti į buvusį gyvenimą. Jau esu tai sakiusi tikriausiai, bet tik dėl to, kad dabartinis yra labai įdomus. Ir nežiūrint į tai, kiek aš šiandieną pasakosiu, kiek yra sudėtingų akimirkų, visa tai užpildo arba atsveria tos visos nuostabiosios akimirkos. Ir antras dalykas, dėl ko yra sudėtinga šiandien kalbėti, kas man dabar šią akimirką iš tikrųjų netikėtai pasirodė. Tai, kad tai yra mano asmeninės patirtis kaip žmogaus. Ir dabar be jūsų, kurie pasijungi čia klausytis, aš jaučiu, kaip manęs klausosi mokytojai ir jie nori suvokti, kaip jaučiasi iš tikrųjų žmogus tame procese. Todėl atsakomybė kažkaip gaunasi dvigubą prieš jūs ir prieš mokytojus. Nes matot, kaip yra, tie mūsų dvasios mokytojai, jie mato mūsų aukštesniusios sąmonės lygmenys. Jie žino mūsų paskirtį, žino, ką mes galim viduj ir iš tikrųjų mes galim daug, bet mūsų žemiškasis planas kai kada neįskleidžia tiek, kiek norėtų mūsų aukštesnioji sąmonė. Ir aš jūs apkabinu, čia taip grįžiai rašot. Neįskleidžiu, galbūt neįskleidžiam tiek. Ir kitas dalykas yra, kad mokytojai nepajaučia visų mūsų žemiškų jausmų, visų tų sunkumų. Jie kažkaip, nes tai būna labai žemo vibracijų mūsų sunkumai, ir jie gali to net tiek smarkiai įvertinti, kaip kai kada būna sudėtinga. Jie atrodo paduoda procesą, viską jie mato, kad turėtų vykti sklančiai, o kažkur su tam tikrų savęs gailėščių, su dar kažkokiu negeru jausmu, kai ką mes užblokuojame. Ir iš tikrųjų, tikriausiai aš turėčiau pirmiausia mokytojai atsiprašyti už tai, kad aš dažnai noriu pasibart, nes būna atrodo per sunku, bet tai yra tiesiog laikas suaugti ir to daugiau nedaryti. Tai matot, kaip čia viskas vyksta. Ir bet kokiu atveju, tai yra iš tikrųjų labai nuostabios patirtys, labai nuostabios išgyvenimai. Ir tai yra ne tik, kad išgyvenimai,
Tai yra tiesiog pats gyvenimas. Nuo ko tikriausiai ir norėtųsi pradėti kalbėti apie sąmonėjimo kelią, kad tai neturi būti fanatizmas, jokių būdų. Tai neturi būti sureikšminimas tom, kad mes išjaučiam mokytojus, kad mes vien juos klausom ir kada aplinkiniai žmonės, tarkim, yra kažkiek nustumiami į šoną arba juos vertinam kažkaip negatyviai, negerai, tai yra neteisinga. Vienas dalykas yra tai, kad jeigu labai sureikšmini tą akimirką, kada tu jauti mokytojus ir tu esi žemose vibracijose, tada tu negirdi tikrųjų mokytojų, tu girdi tam tikros sąmoningų būtybių, arba kaip čia net pasakys, mūsų pačių ego sukurtus žodžius. Ir mes įeinam tada į iliuziją, tada nebėra tikrojo vedimo. Tai yra susireikšminimas ir mes labai galim nuklysti. Ir kita vertus yra buvusi dar tokia labai graži patirtis, kada moteris, kuri labai, nu, čia mūsų dauguma tokių, labai siekia girdėti mokytojus, iš tikrųjų nuoširdžiai eini į meditaciją, susikaupi ir kažkiek susinervini, jeigu kas nors iš aplinkinių šeimos narių tiesiog sutrukdo tą akimirką. Ir išreiškia tą nepasitenkinimą, kad ir vėl sutrukdė, nes tai yra labai svarbu, aš susilieju su mokytojais, tu turi gerbti mano tą akimirką. Taip, gerbti turi, bet nereikia pamiršti, kad šalia esantis žmogus yra kūrėjo tokia pat dalelytė kaip ir tu ir jį reikia vertinti. Na ir esmė yra ta, kad būtent mokytojai jau per mane jį pasakė, negalima taip susitelkti, sakykime, tuos vidinius pajautimus, bendravimus ar vizijas ir pamiršti aplinkinių žmonių. Tai yra absoliučiai klaida, tu turi vertinti ir bendravimą su mokytojais, ir bendravimą su savo visais aplinkiniais. Žodžiu, dvasingumo, įėjimas dvasingumo keliu, tai nereiškia, kad tu gali atsiriboti visai nuo aplinkinių žmonių, išeiti į vienumą. Tu gyveni tarp žmonių ir viską, ką tu viduj patiri per savo tuos naujus pajautimus, turi pamatyti, kaip gyvenime tai atsispindi. Konkrečiai, paprastoj kasdienybėj. Nes visas tas sąmoningumas turi įeiti mūsų gyvenimą. Aš manau, kad dauguma žmonių daro klaidą tame, kad įvertina tik tiek, kad nori pasiekti mokytojų žinias, nori išjausti tas vidinės būsenas, bet pačiui savo kasdienybėj nekeiti savo nei charakterių, nei gyvensinos ir tu neišneši to tikrojo, ko nori mokytojai iš mūsų. Jie tikrai nenori, kad mes susidarėm mėgautumėmės tik jais. Jie nori, kad mes kitokią realybę savo sukurtume, kad kitokį suvokimą. Jiegi ateina tam, kad paduoti tas žinias, kad į gyvenimą išneštume, o ne tam, kad mums patiems būtų gerai, kad mes čia kaifuotume. Galbūt nėra labai tas nuoseklus šiandien mano kalbėjimas, bet iš tikrųjų, kai kada matosi tokios begalinės klaidos, einant to dvasingumo keliu. Tarkim, žmogus sako, kad aš labai myliu aplinkinius, tiesiog iš akių skleidžiasi besąlyginį meilį, kaifuoja iš savo gerumo. Bet kas iš to, kad tu kaifuoji iš savo gerumo, jeigu tu tą akimirką net nepastebi to kito žmogaus, ko jam reikia, ką jis masto, ką jis galvoja. Iš tikrųjų, teki matyti bendruomenėse žmonių, kurie tiesiog šypsusi, skleidžia tą meilę begalinę ir kai tu pamatai, kad kažkam yra blogai, o jis net kaip įdėmėsi praeina pro šalį, vadinasi, jam rūpi tik jo paties susireikšminimas ir gerumas. Tai vadinasi, nėra dvasingumas. Tai yra tiesiog tavo asmeninio malonumo būti tokioje geroje būsinoje. Nežinau, efektas būsina, bet tai nėra ėjimas dvasingumo keliu. Taip, mes turime mylėti, bet mes turime matyti kitą žmogų, jį suvokti. Mes turime aplinką stebėti, o ne vien tik stebėti, kaip mes viduj patys jaučiamės, gerai ar blogai. Tai yra tiesiog truputėlį toks susispaudimas, kada mastom tik apie save. Reikia mąstyti apie kitus, ką mes išnešam kitiems žmonėms. Tai yra pakankamai svarbu. Ir kai kada
kada žmogus iš tikrųjų sureikšmina tą galimybę išjausti vidinės mintys, vidinį žinojimą, tą, jis gali, kaip čia pasakius, išgirdai vieną žodelį kažkokį, kažkokį mintį ir taip ją labai patikė ir nori patikėti ir tada tu aplipdai tą žodį savo visą iliuziją. Bet tai yra todėl, kad tu labai nori to. O iš tikrųjų tas norėjimas, tai čia jau mūsų tos vidinės ego, sakykime, žaidimai. Jie parodys tave patį geriausią, patį nuostabiausią, paduosiu, nežinau, kokius ten tos žodžius ir jom patikysi, nes tai bus kaip ir atgarsis mums patiems. Bet iš tikrųjų tai yra tik todėl, kad mes labai labai norim to. Ta reikėtų irgi išmokti nusodinti ir reikėtų pirmiausia reikėtų išeiti į tokią pakylėtą savo būseną tą akimirką. Galbūt pradedam ne nuo tos pusės tą meditaciją, kad mes, tarkim, labai norim išgirsti, suvokti, suprasti. Mums pirmiausia reikia save pakylėti. Save pakylėti, kad mes galėtume matyti, suprasti būtent tam lygmenį, o ne į savo žemiškojo lygmens. Jeigu taip savo padėti, tada yra, tarkim, prieš meditaciją yra labai gerai pasakyti arba maldą, arba mantrą. Tiesiog, kad patys nurimtume, patys pakilėtume save ir tada jau galėtume pasižvalgyti po subtiliuosius lygmenis. O jeigu mes greitai iš savo kasdienybės atbėgiai tą savo susikaupimo akimirką, norim kažką išgirsti, žinokit, išgirstim viską, kas sako mūsų protas, kas sako mūsų iliuzija, arba netgi sako tie, kurie tam tikrus energinis struktūros, kurie nenori, kad mes labai auktume ir tobulėtume. Ir žinokite, tą atsekti, kada yra tikrieji mokytojai, arba o kada yra tie, kurie truputėlį klaidinamus, yra be galo sudėtinga. Ir vėl, tik per laiką, per praktiką savo vidinės mes galim suprasti, kada viskas yra teisinga, o kada yra truputėlį klaidinga. Ir kai kada priimta informacija, mes turėtume ramiai vertinti, per laiką pasitikrinti, ar tai yra tikra, ar tai yra teisinga. Man buvo, tarkime, labai toks paprastas pavyzdys, atrodo, susijungi su mokytoju, vaikštant gamtoj, gražiai gamtoj, susijungi su mokytoju ir kažkokia tai yra ta vidinė informacija, žinia, ir akimirką atrodo, norėtum jau ją suvokti ir ateina kita mintis ir tu nesugebi suspėti suprasti, kad tai yra ne to mokytojos mintis ir ateina mintis. Žinau, kad toj vietoj, toj gamtos vietoj, ten yra nuostabi, stebuklinga vieta, energetiškai labai gera, eiktų ten, pastovėktų ten. Ką tai reiškia? Tai įsijungia tie, kurie truputėlį trukdo mums aiškiai suvokti mokytojus ir sukuria smalsumą, sukuria sureikšminimą ir mumis tada vėdžioja visur, kur nori, bet ne į tiesos kelią. Žodžiu, čia, šioje vietoje reikia labai išmokti pajausti tą tokį tikrumą, ar tai yra tikrai mokytojai, ar tai yra, sakau, be galo daugybė įvairių struktūrų, kurios mums truputėlį trukdo. Nes jos nebetenka, tarkim, galios iš mūsų paimti energiją, bet nemanykit, kad čia yra kažkas labai blogo. Nu, tiesiog mūsų pačių neigiamos mintys sukuria tam tikrus egregorus, kurie iš mūsų maitinasi. Ir jeigu mes atsisakom tų savo minčių, tai tie egregorai tiesiog pradeda pykti ir jie paduoda tam tikrus neteisingus suvokimus ir ar impulsus. Todėl per savo vidinės praktikas reikia labai pasižiūrėti, ar tai pasijungia teisingai ar neteisingai ir per laiką tai tiesiog pasirodo. Iš tikrųjų, Dievulis mums viską pateikia ir parodo, jis sudaro sąlygas, kad mes suvoktume. Ir arba per meditacijas, arba tiesiog per kažkokius įvykius, arba tiesiog labai viskas aiškiai turi matytis kasdienybėje. Kas vyksta po to, kada mes priimam kažkokius sprendimus, kuriuos, tarkim, išjaučiam per savo vidinį žinojimą ar per savo bendravimą su mokytojais. Jeigu mūsų paprastoji kasdienybė įvykiai stringa arba jie vyksta pakankamai sudėtingai, vadinasi, tai tikriausiai nėra tikrasis tas kelias. Dar ką galima pasakyti tai, kad mokytojai niekuomet nepakenks žmogui. Niekuomet nepasakys, kad tu padaryk tą ir tą, kada
kada tu matai, kad tu gali savo pačiam pakengti. Tokiu atveju, jeigu tu nebesusivaldai ir tu pradedi girdėti balsus, tai žinokit, tai yra liga ir čia reikia gydytis pas gydytojus, normalius į psichiatrinę ligoninę. Nes manyti, kad tu jau susijungi su mokytojais, o jie tiesiog tą neadekvačius nurodymus paduoda, tai yra tikrai negerai. Reikia stabdyti tokią veiklą, užsiimti paprastą kasdienybę ir atsiriboti, kada tu atsitrauki, pradedi suvokti iš tikrųjų, kas yra gerai ir kas yra negerai. Nes kai kada pas mūsų viduje būna, kaip sakiau, visokių struktūrų, kurios tiesiog kai kada nori pakengti, kad mes neįtumėm į gilesnį savęs suvokimą, į gilesnį savęs išraišką ir jos truputėlį trukdo ir laikas nuo laiko trukdo. Na ir tikriausiai dabar aš mėginsiu kažkiek tai nusekliau kalbėti apie tai, kas tarkim vyko, kaip teko išgyventi. Žinoma, tai yra daugybės metų patirtis ir ne viską aš atsimenu, kas visokių tų niuansų, kurie yra nebūtina apie tai tikriausiai viską kalbėti. Bet esmė yra ta, kad mokytojai pas mane pasijungė pirmiau, negu aš išreiškiau norą, kad jie su mani bendrautų. Neturėjau jokių supratimų, kas jie yra ir neturėjau jokio gilaus noro kažką jausti, energijos jausti ir dirbti su tom. Mano kasdienybė mokytojai atsirado tada, kai aš eiliniam savo darbe norėjau pažinti geriau žmogų ir kada aš savo darbe laikiausi tam tikrų žmogiškumo principų. Ir aš manau, kad tai leido man, kaip čia, sukurti tam tikras energinės savybės, kada mokytojai pasijungia. Kita vertus, žinoma, yra ir ta atsinešta paskirtis. Bet žodžiu, tuo aš iš tikrųjų džiaugiuosi, kada aš pati ne tai, kad siekiau, vadinasi, aš viską galėjau labai atsargiai pasižiūrėti, ką jį man paduoda, nors iš tikrųjų tas procesas, na, kaip ir nebuvo labai lengvas, bet visuomet buvo daug akimirkų, kurios atsvardavo tą sunkumą. Tarkime, būdavo akimirkų, kada iš tikrųjų žmogus jautė psichologinę baimę. Tiesiog nesuvokė, kas vyksta, nes aplink pradėdė jausti tą, sakykime, nematomą pasaulį ir kadangi tu dar nesi, tarkim, savo tų vibracijų kažkaip pakelėjęs, tas pasaulis yra ne pats gražiausias ir jis sukilė labai įtampą baimę ir ypač sukildavo vakarais. Galvodavau, kodėl būtent vakarais sukyla, pastebėjau, buvo akimirka, kada tos visos negerumas sukildavo tada, kai aš pavalgydavau mėsos. Kažkaip ten suveikdavo ir pritraukdavo tos tokius negerumus. Tada jau bent jau vakarais pasistengdavo tos nevalgyti. Bet būdavo kitų akimirkų, kur vėl iškildavo begalinis baimės ir, kaip pasakau, net būdavo tos akimirkos, kur tu nelabai gali valdyti save, nes nežinai, at tiesiog kai kada nesigarantuotis, kad gali save suvaldyti. Ir būdavo tokio akimirkų, kai pradėdė alpti, labai greitai alpti, tai ilgą laiką aš turėdavo amonijako, nes na, reikėdavo greit savo padėti, nes niekas neatvažiuos tavo ir nepadės ir tuo labiau, kai nežinai, kaip tai vyksta. Bet visą laiką galėdavai savo padėti ir šaltas vanduo, amoniakas, jis visą laiką padėdavo atsigauti, o dar kai dar sugildavo tos baimės, tai man iš tikrųjų labai padėjo su katžolių arbata. Nežinau, kom ypatinga, bet jie yra neskani, karti, bet jeigu aš tik pradėdavau jausti savo mintise, kad prasideda baimė kažkokia tai neaiški, aš iš karto tą arbatą kaičiu ir ją geriu ir man susinormalizuodavo. Nežinau, gal kraujotaka, gal ten kažkaip jį suveikdavo, dabar žiūriu, net vaistiniai yra su katžolės lašiukų, na, jų nesubandžiusi, tuo labiau, kad man dabar to ir nebereikia. Bet tą akimirką tai buvo vienintelė pagalba man pačiai, būtent ta arbata ir todėl aš ją rekomenduoju tiems, kurie gali jausti tą baimę. Kiti nepatogumai, tai yra nesvarumo būsena. Nesvarumo būsena ir tas toks pykinimas. Žinokit, tas procesas pas mane vyko maždaug 3 metus. Atsikeli išeini į darbą, aš dar ėjau į darbą, nors jau buvo pakeitusi pareigybė. Ir
Būni tarp žmonių, atsistatai, suharmonizuojas, viskas yra tvarkui, pareini, vėl prasideda kažkokie vidiniai procesai, vėl išneša į kažkokius nesvarumus, pykinimus, tada tik galvoji, kaip greičiau atsigulti į lovytę, kad tik nebūtų blogai. Gerai, jeigu tu gali greitai eiti miegoti, atsikeli, tada džiaugiesi, kad eini į rytą į darbą, nes vėl tarp žmonių įsiblaškai ir vėl vakare. Ir tas procesai tokie maždaug, sakau, 3 metus, tai tikrai netaip jau lengva ir paprasta išbūti tokioje nelabai stabilioj fiziniai būsenai. Čia jau ne psichiniai, bet fiziniai tiesiog būsenai. Bet aš manau, kad jums tiek metų nereikės vargti, bet tiesiog žinokit, kad gali pasitaikyti akimirkų ir pakankamai ilgas laiko tarpas, kada jaučiate tą tokį nesvarumą, nesuvokimą, ar teisingi tavo judesiai yra, toks, sakau, tai nėra labai gerai, bet tai vis vien prasijudina, viskas keičiasi. Tiesiog mūsų kūno energetika, ji turi prisiderinti prie tam tikrų vibracijų ir prisiderina ir tas etapas baigėsi. Tarkim, tos psichologinės baimės, jos praktiškai yra išnykusios iš mano lauko, nebent jeigu būtina labai didelis pervargimas, tada atsiranda. Tai va, tada reikia vėl prisiminti, kad pervargimas, nuovargis žmogui labai kenkia. Ir kai sakau, žmonės sako, kokius yra didžiausios nuodėmės žmogaus, tai aš sakyčiau, pati didžiausia nuodėmė yra pervargimas. Jūs tai tikrai labai įsidėmėkit, be galo įsidėmėkit. Pirmiausia, jūs užėmėt savo vibracijas, jūs išskleidžiat jau neigiamumą į aplinką, jūs visiškai atsiribojate nuo dieviškojo ryšio. Žodžiu, tai yra pati didžiausia nuodėmė - pervargimas. Viską turit savo gyvenime suplanuoti, sukurti, sudėlioti taip, kad tai nebūtų nuolatinė būsena. Žinoma, kai kada mūsų gyvenime visko atsitinka ir mes pervargstam, tada kas lieka, eiti po dušu šaltu, kažkiek atsigauni, o taip tai tada iš tų kyla. Tu nebesusivaldai pats, nepasidarai, kas yra reikalinga, tu labiau jau tikrai nesusijungsi su mokytojais. Žodžiu, pervargimas kenkia, reikia tai susižiūrėti, pasistebėti. Kas vyko dar tokio, tarkime, aš jaučiau akimirką, kada aš irgi sustoju. Tai buvo sesijos metu ir jie atrodo sustojo, aš taip dailiai smukau ir paskui jį pajaučiu, kaip jie pradeda vėl virpėti iš naujo. Nežinau, kokie ten tie vidiniai procesai, reikėjo truputį tą širdį atjungti, bet niekuomet nieko nebūna, mokytojai iš tikrųjų niekuomet neperšengs ribos, kad mes nukentėtume, labai nukentėtume, to tikrai nebus. Jeigu balselis galvoj tau liepia šokti per langą, tai yra ne mokytojai, tai yra balselis, kad to nereikia klausyti. O kitu atveju mokytojai visuomet, kad ir kaip viskas sudėtinga vyktų, jie mūsų saugo ir globoja. Iš tikrųjų, ne kartą yra buvę, kada mes dirbdavom grupėse, kada žmogus nualpsta, jį reikia iš tikrųjų atgaivinti, tai nebūdavo labai malonus procesai, bet taip vykdavo, kažkaip tai reikėdavo padėti, susitvarkyti ir visuomet viskas baigdavosi gerai. Čia ir kalbos nėra. Žodžiu, gali kilti žmogui fiziniai nepatogumai. Tai va, tarkim, nesvarumo būsena, kai jau kalbėti apie fizinius skausmus, patys įvairiausiai jie gali sukilti. Reikia atsiminti, kad mūsų visi karminiai dalykai, visi įspaudai yra kūne. Ir kai pradeda eiti aukštesnės vibracijos, jos automatiškai sujudina tuos taškus. Ir mums gali būti ir širdies perplakimai, ir stuburo skausmai, ir šiaip bet kur kūne, kur yra didesnis įspaudas, ten ir jaustis tas skausmas. Tai vėl, kol įsijudina, kol prisiderina, tai galima praeiti tą laikotarpį, bet gali būti, kada tas skausmas yra duodamas tikslinkai, kad tu atkreiptum dėmesį, kad galbūt su tavim iš tikrųjų nori kalbėtis mokytojai, bet tu dėmesį nesutelkiai. Kada, pažiūrėjau, suvokiai, kad na, skauda tik dėl to, kad tu tikriausiai jau esi įsiblaškęs, tada tu žinai, kad reikia susisiekti su mokytojais, skirti tam laiko ir tie skausmai tada praeina. Arba įvyksta procesai ir viskas, tie skausmai vėl dingsta, nes, kaip sakiau, įsijudina viskas. Kada ypatingai iš tikrųjų gali būti didžiuliai skausmai kairėje pusėje,
tiesa kasa, nes tai nėra toks taškas energetinis, kuris dažnai gali sukelti skausmus. Tai iš tikrųjų tenka palaukti ir ne vienas žmogus, tarkim, yra buvęs pas gydytojus su tokia problema, nieko ten neranda. Yra buvę man, kada tikrai aš keliavau pas gydytojus, nes nežinojau, kas įvyko, kada pradėjau jausti, kaip kūne šokinėja kraujas, kraujagyslėse. Tiesiog tai buvo labai keista, bjauri būsena ir kadangi aš nesuvokiau, kas tai yra, galvojau, kad gal tai yra kažkoks infarktas. Gydytojai padarė daugybę tų tyrimų, nieko nerado ir kai pamačiau, kad gydytojai niekaip nesugalvoja, kas gali man būti, aš pasakiau, tai tikriausiai yra emocinis šoko pasiekmė. Nesakysi, kad čia yra energinis šokas ir jis su tom sutiko ir viskas gerai, iš tikrųjų daugiau tai nepasikartoju. Dar buvo vieną kartą tas šokinėjimas krauju, bet jis jau buvo toks nežymus ir reikia pasistengti nuraminti pirmiausia save, neįsigąsti. Jeigu labai įsigąstam, automatiškai jau suveikia čia nu, mūsų fiziologiniai dalykai, tada ir tas spaudimas sukyla, ir įtampa, ir tą širdį tai dar sunkiau atlaikyti. Tai žodžiu, tą akimirką reikia pasistengti savo padėti, atsipalaiduoti. Būna tokių momentų, kada atrodo, reikia rimtai įsižeminti. Tave taip išneša ir tu čia normaliai nebegali jaustis, tai žinokit, tada ir televizorių įsijungti reikia pasiklausyti kažką, kad tave prižemintų. Ir mėsos aš tada užvalgau, kad įsižeminti. Bet čia būna akimirkos tokie. Bet jeigu tu nori stabiliai savo padėti, tada yra geriausiai pasivaikščioti. Pasivaikščiojimas gamtoje suharmonizuoji, tada tu gali kalbėti tam tikrus šaukinius, kuriuos nori kalbėti, galbūt violetinis lipsnos lipimus kalbėti, na, reikia savo kažkaip padėti, surasti kiekvienam individualiai tą savo variantą, kaip padėti. Ir kas dar būna tokiame, gerai, tada žinokite, tie procesai, jie nuolat mums sukels tam tikrus fizinius nepatogumus. Bet į tai, sakau, reikia žinoti, kad tai vyksta ir tai vyks, bet kiekvieną kartą tai bus ramiau, paprasčiau, arba kai kokia akimirka vėl kažkas iššoka ir paskui ir vėl viskas ramiau ir paprasčiau. Tiesiog tos vibracijos prisiderina. Bet labai reikia suvokti iš tikrųjų, kokiam lygmenyje procesai vyksta. Ar tai vyksta su mūsų fiziniu kūnu, ar su mūsų sielos plane, kas vyksta. Tarkim, jautiesi vidinis skausmas. Tu supranti, kad atrodo fiziškai tau niekas neskauda, o kažkur yra vidinis skausmas. Tada mėgini prasižiūrėti, kuriam sąmonės lygmenyje vidinis skausmas. Ar tai yra kažkur giliai sielos plane, ar tai yra dar aukštesniam plane. Na, mums atrodytų sudėtinga tai suvokti, bet iš tikrųjų tai bus patirtis ir jūs išmoksite tai suvokti, kuriam, kai atpažįsti, iš kur kyla skausmas, iš kur jis ateina, na, kai atpažįsti, tai problemos ir nebelieka praktiškai, jis išsilaisvina. Taip galima padėti. Kas dar būtų tokio? Iš tikrųjų, galbūt reikėtų pasakyti apie tos gerasias akimirkas. Kai pasijungi mokytojai, tai yra begalinis švelnumas jų, begalinė meilė, begalinis gerumas. Ta akimirka tu tiesiog ramiai būni ir mėgaujasi. Dar gali būti akimirka, kada esi toks tyloje, toj geroj meditacijai ir truputėlį pradedi jausti, kaip tu skaidaisi. Na, aš nemanau, kad gal ne visi, bet yra žmonių, kurie yra pajauti. Tiesiog atrodo, tavo sąmonė kažkur skaidaisi. Ir jeigu tu jau pajauti, kad gali nesuvaldyti tos akimirkos, taip, pažiūrėjau, aš darydavau, tai aš greitai save surinku ir grįžtu atgal. Tai nėra, kad, kaip čia pasakius, pasistengiu iš karto perėti į žemišką planą. Surenku ir grįžtu atgal, tiesiog, kad visą grįžčiau. Atrodo, ta akimirka yra labai be galo gerai, bet yra, kada tu jauti meilį, šilumą, gerumą ir kada yra, kai tu jauties, kaip tu skaidysi. Aš kalbu apie tą akimirką, kai skaidysi, tada susigrink ir grįžk. Nes po truputėlį pratintis reikia, kad neišeitum paskui, kad tavo siela ne tai, kad atsijungtų, bet jie nes norėtų kažkur tai paklajoti. Tokia būsena.
Aš pirmą kartą pajutau tikriausiai Jėzų iš mokytojų. Ta akimirka buvo, na, kaip čia pasakius, šokas. Tu negali suvokti, kodėl pas tave galėjo ateiti Jėzus. Mes kiekvienas vertinam pakylėtusius valdovus labai, kaip čia pasakius, jie visur gali ateiti, bet ne pas mane. Žodžiu, kiekvienas mes manom, kad esam labai paprastas žmogus ir pas mūsų negali ateiti mokytojai. Gali ateiti, nes kiekvienas žmogus yra iš Dievo atėjęs, tai čia visi mes esam lygus tame. Ta akimirka, kai aš tai pajutau, net nedrįsau apie tai pasakyti, bet iš tikro tai buvo labai graži ta būsena. Ir atsiranda toks begalinis švelnumas ir tada jau ašaros krenta iš to, tiesiog gerumo, tiesiog gerumo, tiesiog tokio malonumo ir tarkim ir kai pasidžiaugi. Tarkim, čia jeigu apie ašaras, buvo akimirka, kada, nu, po visokių sunkių tokių išgyvenimų, aš galvoju, nueisiu pas mokytojų, pasakysiu, jūs mane paguostkit, žinai, jūs palaikykit mane. Ir taip, nu, aš širdžiai norėjau, atrodo, įsiverkti ir pirmas žodis jų buvo, tik nedrįsk savęs gailėtis. Na, sakau, nu, ir kas iš to? Tai žodžiu, nereikia savęs gailėtis, nereikia įeiti į kaltę, į gailestį, bet kurią neigiamą energiją. Reikia tiesiog mėgautis tam, ką mus moko. Nesvarbu, kad būna sudėtingiau, bet mus moko, parodo ir išveda į tam tikrą tą mūsų gyvenimo kelią. Ką noriu jau sakiau prieš tai ir dabar dar noriu pabrėžti. Ką mums rodo mokytojai ir kaip mes patys keičiamės, viskas turi atsispindėti mūsų kasdienybėje. Iš tikrųjų, ne tik, kad per mūsų veiksmą, tarkim, kaip mes valdom savo elgseną, minties, jausmus, viskas tai yra tai gerai, bet šiaip per mūsų kasdienybę, per aplinką turi tai pasirodyti, kad tikrai mes einame teisingu keliu. Kada tikrai mes esame kartu su kūrėju viename sraute. Tavo aplinka, tavo gyvensina, tavo, kaip čia, tavo gyvenimas, jis keičiasi. Jis tiesiog, tu matai, atrodo, kad vyksta procesai žemiškai, paprasti. Jis suvokia, kad tikrai ne vienas tai darai. Mes su vyru patyrim tą akimirką tada, kai mes remontavom namus, tai, kaip jau sakiau, techniniai dalykai, bet viskas vyko taip sklandžiai, kad tu supranti, kad subtiliai planai to padeda. Visur padeda, viską parodo. Ir sukuria tas akimirkas tokias nuostabias, kad yra neįtikėtina. Ir tarkim, kada vasarą aš turėjau savo gimtadienį 50-ąjį, tai buvo taip neįtikėtina, kada mokytojai padarė viską, jie suorganizavo. Nes aš tik norėjau svečiuose pabūti su keliais draugais, o jų buvo 50. Tiek metų, tiek draugų, kurie viską susivežė. Ir muzika savo, ir vaišė savo, ir tai buvo nuostabi graži diena, bet būtent 50 žmonių. Tu niekaip neįskaičiuosi, tu labiau, kad tu nieko nekvieti. Tai žodžiu, aš norėjau parodyti, kaip aplinkoje parodo, kada tu eini teisingai, kada įsiskleidžia magnetizmas, kada aplink tave sukasi daugiau žmonių. Vadinasi, viskas yra teisingai. Jeigu kažkur užsispaudė ir nyksti, vadinasi, yra kažką tu pats nepadarai. Vienas dalykas, tu gali norėti, bet elgsena turi būti, visą laiką turi tiksliai padaryti, tavo gyvensena turi būti ta keturmatė, o ne trimatė. Manęs vienai grupiai, mokymų grupiai klausė, kokiame dė aš gyvenu. Ir aš pasakiau, kad mano sėkimybė yra gyventi 5D, ją suvokti. 5D, penkiamatė erdvė, pakylėti sąmonę, suvokti, gyventi keturmatį ir džiaugtis nenukritusi trimatė erdvė, nors elgsenos iš tos trimatės pilnai yra. Pilnai yra įpročių, pilnai yra dar tokių visokių neigiamumo atgarsių mintise, jausmuose, bendravime. Kaip yra sudėtinga iš tikrųjų bendravime pastebėti, kur yra ta neigiamas atspalvis. Tu gali nebekalbėti neigiamų dalykų. Tiesiog stengiasi nekalbėti, neužgauti tam tikrų, kaip čia pasakius, emocijų savo vidinių, kur tų neigiamumų neturėtų būti. Bet
kiekvieną žodį pasižiūrėti, ar jis išneš tam tikrą nepasitenkinimą kitam žmogui, ar kažkokį skausmą kažkur. Labai sudėtinga vis tik yra, bet tai yra be galo įdomu pasistebėti tą akimirką, kada tu bendrauji su tokiu pat, sakykime, sąmoningu žmogum, kada nekalbi, ko nereikia. Tai yra iš tikrųjų didžiulis menas. Nekalbėti to, ko nereikia, negalvoti to, ko nereikia ir pasirinkti tam tikrus žodžius. O mūsų įpročiai veda visai apie kitų dalykų. Mes galime bet ką kalbėti, bet kaip sakyti emocijas ir tai yra neteisingai. Žodžiu, tai nėra keturmatis erdvės gyvensina, tai yra trimatis erdvės gyvensina. Ir kada žmogus sako arba girdi, kad mus labai greitai perkels į penkiamatį erdvę, kad keturmatį erdvė tik tarp kitko yra, kad čia mums praktiškai nieko daug nereikia daryti, nesąmonė, mums reikia labai daug daryti. Mums reikia labai daug save stebėti, save suvaldyti ir tos įpročius savo kasdienimis keisti. Mes savo mintim, pajautimais galime pakilti į aukštesnį sąmonės lygmenį. Tikrai, mes galim pajausti mokytojus, mes galim save pajausti, suvokti kažkokius naujus pajautimus, patirti, tiesas kosminės suvokti. Bet tai nereiškia, kad mes ten gyvenam. Mes galim su savo mentalinė sąmonė ten įeiti. Bet dar kur yra mūsų emocinė sąmonė, kūno sąmonė, kur mes, kaip mes čia kasdienybėje elgiamės, tai yra visi skirtingi dalykai, o viskas turi įeiti. Įsivaizduojate, turėtumėt gyventi absoliučiai teigiamoje vibracijoje. Vadinasi, iš jūsų turi sklisti tam tikri teigiami, ne tik teigiami, bet be, sakykime, nerimo, be neapykantos, be visokių negerų tų mūsų jausmų, mūsų žodžiai, mūsų veiksmai. Ir kad tai tikrai išvalytume, kad tai pas mus būtų labai kokybiška, tikslu, nu, tai yra didelis darbas. Bet kartu visą tai darant visą laiką turi jaustis lengvumas. Nes jeigu mes labai sitempiam, jeigu mes labai sunerimstam, ar kad nepadaryti klaidų, ar dar kažką, mes tada ją vėl susispaudžiam. Nu, įtampos, vėl ta mūsų dieviškoji energija pro mus nepratika. Žodžiu, toks labai balansas. Atrodo visą laiką stebėti save, bet kartu turi būti tas lengvumas ir paprastumas visame kame. Nepamirškim, kad mokytojai visą laiką sako to žodžius, lengvai ir paprastai. Su pasimėgavimu eiti į savo dieną, į savo įvykius, nes jeigu tu neini su pasimėgavimu, vadinasi, tu jau nešysi tą neigiamą energiją. Kažkoks sunkumas, kažkoks nerimas, kažkokių dalykų nepadirbta yra. Ir ta sunkumas tai nėra aukšta vibracija. Vadinasi, iš karto reikia pasižiūrėti. Tai nereiškia vėl, kad tu turi eiti, kaip aš ten sakiau, su tą didžiulę meilę savo veide ir sakyti, kaip aš esu laimingas, kaip aš gerai jaučiuosi. Tai nėra tikra. Tikrai yra, kada viskas pas tave iš tikrųjų yra dažnai. Kada tu turi atsakomybę, suvokimą, kas vyksta ir gebėjimą mylėti ir gebėjimą priimti tą išmintį į save. Žodžiu, čia vėl pasistebėti save reikia labai. Bet mes iš tikrųjų einam į tą keturmatį erdvę. Mes iš tikrųjų mokomės priimti tas visus naujas tiesas. Kas yra be galo džiugu, be galo džiugu, aš manau, ir mokytojams ir labai smagu, kad žmogus ir, tarkim, ir jūs girdite, kad yra reikalingas pokytis, kad yra reikalinga suvokti, kad viskas, kas yra tavo gyvenime, eina per tave, tai, kad tu išskleidi. Ir kad siekite to pažinimo, to naujo suvokimo, tai yra be galo didelis dalykas. Ir jeigu sakot, na va, ir vėl aš prisidirbau, ir vėl aš kažką netaip padariau, puiku, tu jau žinai, kad tu netaip padarėjai, tu jau suvoki, kad reikia kažką daryti daugiau. Vadinasi, tai yra didžiulis žingsnis. Jeigu tu gyventum savo kasdienybėje, apie tai net nesusimastydamas, na, tada nėra augimo. O kada tu darai ir klysti, tai yra augimas. Jeigu tu sąmoningai klysti, tada nėra taip jau labai gerai. Žodžiu, mokytojai iš tikrųjų džiaugiasi, kad yra žmonių gebančių įsiklausyti širdimi, ką jie nori pasakyti, ką jų aukštesnioji sąmonė nori pasakyti. Ir kad žmogus suvokė, kad kūrėjas nori kitokio žmogaus gyvensenos.
Jis tiesiog nori kitokios žmogaus gyvensenos, kad žmogus būtų laimingas, nepribotas mąstyme, nekategoriškas, nepiktas. Žodžiu, kad tas negatyvumas tikrai ramiai nuslinktų ir išnyktų visai tiesiog iš žmonių gyvensenos, nes kur mes sutelkiam savo dėmesį, tas ir egzistuoja. Ir jeigu mes neišmokstam atsitrūkti nuo savo neigiamų dalykų, vadinasi, bet kokiu atveju mes juos maitinam, auginam ir tai yra mūsų gyvenime, o mes turim perkelti savo mintį ir žiūrėti į tam tikrus teigiamesnius dalykus, save stebėti ir pagal tai gyventi. Tai kuris nori, kad žmogus būtų laimingas, kūrybingas, kad jis kitaip visumą suvoktų. Jis įdeda didžiulę pokyčių energiją į mūsų visus kartu. Tam, tarkim, mokytojai nori, kad aš su jumis kalbėčiau, kad palaikyti jūs tame kelyje. Nes yra tikrai begalinis džiaugsmas, kad jūs tai girdite ir galite suvokti, ne tik aš sakau, kad girdite, bet kai jūs save, kad girdite. Ir kad jūs tikrai turite siekimybę save keisti, save pažinti ir save keisti, transformuoti savo gyvenimo kryptį į visai kitą tą lygmenį. Tada yra susikalbėjimas. Tarkim, mokytojas, kad ir žemiškas mokytojas, jis gali norėti jums pat atiduoti viską, ką turi geriausio, bet jeigu mokinys jis nenori priimti, jis mano, kad jis turi kažkokią savo tiesą aiškiai ir visiškai jam nerūpi mokytojos perduotama žinia, nu nėra augimo. Vis tik taip ir čia, dvasios mokytojai, jie nori perduoti ir jie perduota, jie džiaugiasi, kad jūs suprantate ir esate kartu su jais einate į priekį. Ir kad jūs savo gyvensiną patys keičiat. Jie gali jums perduoti bet kokią žinę, bet pačios gyvensinos jie nepakeis. Tai galite jūs patys tik padaryti, todėl tai yra labai svarbu. Ir kuo aš norėčiau šiandieną pabaigti gal tą pokalbį, aš manau, daugybė žmonių sako, na, jeigu kūrėjas pasirodytų, aš juo tikrai patikėčiau. Na, apie jūs nekalbu, nes greičiausiai jūs turite savo suvokimą, kas ir kūrėjas, ir juo jaučiate jį, pasitikit juo, tikit, bet, tarkim, yra žmonių, kurie sako, ja, jeigu aš pajaučiau kūrėją, aš juo tikrai patikėčiau. Visai galima jausti kūrėjai. Per jo meilį, per jo atidumą, per jo begalinę globą, pasitikėjimą, bet gali imti pajausti ir fiziškai. Ir ta akimirka pas manęs, kai buvau, aš buvau kambarį ir kažką aš ten mintyse aiškinausi ir sakau kūrėjau, nu gerai, ateik ir pasiaiškinkim, žinai. Ir ką. Ir aš pajaučiau, kad ant kėdės atsisėdo kūrėjas, bet jis trenkia tokią energiją, taip kaip būna, kaip elektrošoką, kad žmogui duoda į vieną tašką tas aparatas, kur yra, bet ten elektrošoką duoda visam kūnui. Momentaliai davė šoką, pašoko, aš išbėgau į kitą kambarį. Tokia įkrova energetinė, aš suprantu, kad kūrėjas ten su manim pažaidė, jis tiesiog leido truputėlį pajusti, kai reiškia ta aukšta jo vibracija. Bet tai buvo tokia įkrova, fizinė įkrova kūnui, kad visa pradėjau dirbėti, aišku, tada jau yra ašaros. Ir aš ilgai buvau pasislėpus kitam kambarinį dirbstavį įeiti ir su juo, tarkim, dar kartą jį išjausti, pajausti. Nes buvo fiziškai šokas. Ir tada aš jau kažkiek nurimus parėjau, ir tada jau to nebejaučiau to tokio. Jis, žinoma, sumažino tą vibraciją ir tada jau galėjom pasikalbėti. Žodžiu, tiek, kiek mes suvokiam mokytojus, mes suvokiam tik pagal savo lygmenį. Tiek, kiek mes stebim kitus žmonės, mes suvokiam pagal savo lygmenį. Yra klaida, tiesiog esu pastebėjusi, tarkim, žmogus, aiškiai regis, mato kitą žmogų ir mato ten visokių tamsumų. Vienas dalykas, tamsumų mes turim kiekvienas, nes mes nesame įsivalę savo neigiamų minčių ir neigiamų galbūt karminių dalykų, jų visuomet gali matyti. Antras dalykas, tu gali būti jau paaugęs, o tas, kuris mato, yra tame pačiame lygmeny ir matys tik tą vietą, kur pas tavęs ir buvo tie negerumai. Bet tu jau esi paaugęs ir jis net nebegali tavęs pamatyti. Vadinasi, negali priimti 100% tos visos,
kuri tau gali pasakyti kitas žmogus, pasakyti, nu, čia pas tavis yra kažkas negerai. Yra pas mus kiekvieną negerai, bet tai nereiškia, kad viskas negerai. Nes galbūt aukštesniam lygmenį mes gyvenam ir tas apatinė dalis niekam neberūpi. Man, pavyzdžiui, tarkim, mano gyvenime tai gali visai nebeturėti jokios įtakos, nes veikia aukštesniai planai ir, kaip čia pasakius, manyje egzistuoja ir dvimatė ir dvi, ir trimatė ir keturmatė. Ir jeigu žmogus mato mane trimatė ir dvi, jis yra teisus, aš tame egzistuoju. Bet jeigu aš visą savo gyvenseną, mąstyseną, esu perėjusi keturmatė, penkiamatė erdvė, aš ten gyvenu. Bet niekas nepaneigė, kad to nėra į trimatį erdvį. Man tai reikia tik nukristi ir aš gyvensiu tam lygmenį. Ir žinoma, tas, sakykime, regentysis, jis teisingai sakys, kad yra tai, tai yra kažkas negerai. Bet tai tikrai nereiškia, kad taip yra, jeigu tu esi sąmoningesnėm lygmenį. Žodžiu, neįsiskaudinkit, jeigu kažkas kažką negero pasako apie jūs. Vienas dalykas yra, mes galim būti šiaip emociškai liūdni ar dar kažkokie įsiderinę, kažkokie įvykiai. Aišku, mes galim skleisti daug neigiamumo, bet tai nereiškia, kad mes tokie esame. Tiesiog mes išskleidim tą akimirką kažkokį negerumą, neigiamumą. Jeigu kažkas sako, kad tavo tiesa yra kvaila ar dar kažkas, nu kas gali pasakyti, kieno tiesa yra teisingesnė. Todėl to kategoriškumo taip pat neturėtų būti. Turėtų būti švelnesnis priėmimas. Jeigu nesuvoki, ar ta žmogus teisingai iki galo kažką daro, na, reikia, kaip čia, tai yra jo gyvenimo patirtis. Ir jeigu kažkur jis klysta, jis gaus savo pamoką, savo suvokimą ir, arba ir mirs su savo klaidom. Jokių skirtumų nėra. Bet mums nereikia nei pykti, nei vertinti to kito žmogaus. Ir iš tikrųjų labai norisi pasakyti, kad tai, ką jūs jaučiate viduje, ar per savo vidinį žinojimą, ar kaip mokytojas sako, viskas turi pasitvirtinti jūsų paprastam gyvenime. Jeigu nepasitvirtina, vadinasi, tai buvo iliuzija, tai buvo, kaip sakau, troškimas girdėti. Ir iš tikrųjų, vėliau galite atidirbti savyje tą akimirką, kada suvoki, kad kažkas yra truputėlį ne taip. Tegul praeina diena, antra, tu iš naujo pasitikrinsi ir pasižiūrėsi. Iš tikrųjų būna, kada, tarkim, rašau tekstą ir aš jaučiu, kad tai nėra tikra. Na ir gerai, rašai, įsirašai iki tinkamos akimirkos, kada jau pradedi jausti, kad tai yra tikra. Tą dalį visi išmeti lauki, tada palieki tai, kas yra tikra. Ir daug kur tas yra. Žodžiu, laikas parodo, tu klysti ar neklysti. Tiesiog parodo. Dėl to nereikia labai pergyventi, jeigu mes nesuprantam visko iki galo. Laikas tai gali parodyti. Ir tas pasaulis, kuris atsiveria mums ir kurį jis nori mums parodyti ir suteikti tą naują gyvenseną, jis yra iš tikrųjų nuostabus. Jis yra nukupinus teigiamumo, tai automatiškai ten viskas yra daug geriau, įdomiau. Ir kada tu pradedi gyventi su dar aukštesnė sąmonė, tada tu pradedi matyti, kaip veikia dėsniai, kaip teka tos energijos, kaip tu gali modeliuoti aplinką su savo išturtu žodžiu, su savo išreikšta emocija. Tai yra dar įdomesni dalykai. Na ir linkiu tuos visus dalykus patirti, pajausti. Ir kiekvienam rasti savo priėjimą prie mokytojų, savo suvokimą, kur gali klysti. Nes aš, kaip sakiau, visuomet mums duoda pasakymą, kur mes galim klysti. Vienokiu būdu ar kitokiu būdu. Mes, jeigu tu to norėsi, tu visuomet gausi tai. Ir kad ir kas su mumis fiziškai jaustųsi negerai, tai vis niekuomet nebus peržengta riba, kada tau tikrai labai pakenks. Nebent, sakau, jeigu pats labai sunerimsi, sukelsi įtampą savo, tada nu, fiziologiškai pats gali pakengti. Bet jeigu tu išlaikai ramybę, viskas praeina. Viskas tiesiog praeina ir vėliau, tarkim, buvo momentai, kada aš pačiau, tokia energijos rautai galingiai ir aš pagalvoju, žinai, kad prieš pusę metų aš jau būčiau tiesiog net laikusi. Aš būčiau iškritusi, nualpusi, man būtų fiziškai sunku, o dabar atlaikau. Tai va, matot, visko galima derintis. Ir iš tikrųjų, kai būdavo
tarkim, mūsų žemiškos ramos susitikimai, atrodo, ten perduodi mokytojų kalbą, energiją, pabendrauji, viskas yra gerai, o grįžti namo visiškai pervargęs ir išsekęs, nes tiek daug sunaudoji energijos, kad daugiau nelieka nieko, kaip tik palsyti. Žodžiu, tie procesai nuima mūsų fizinę jėgą, mūsų atsiranda tam tikras tas nuovargis ir visa kita, ir reikia tiesiog palsyti. Tai žodžiu, eiti sąmonėjimo keliu nėra lengva, bet labai įdomu, labai prasminga ir aš esu be galo dėkinga visam subtiliam pasauliui, kad leidžia man jo eiti, patikėti, galbūt klysti, galbūt nusiminti, bet vis tiek be galo gera yra išgyventi tos naujus suvokimus ir kai jūs suvoki, matai, kiek tai yra svarbu iš tikrųjų žmogui. Ir džiaugiuosi, kad jūs klausotės, nes to norėtų mano mokytojai ir norėsiu perduoti savo patirtis, kad jūs tiesiog ramiau kai kada jaustumėte žinodami, kad su jum nieko ten blogo nėra. Viskas ten yra gerai. Žodžiu, gyvenkite, džiaukitės gyvenimu ir bendraukite su mokytojais. Ir labai labai ačiū už gražius žodžius.